Panevėžietė Kristina su 5-mečiu sūnumi šiandien skuba ne į darželį, o į apklausą. Pirmą kartą ir tikriausiai aš labiau jaudinuosi, kad vaikas esi, ką esi, drąsiai, yra mūsų yra. Jėzu, tai čia mūsų pagrandukas, Saulytė, kaipgi mama nebara. Nieko, čia dabar svetimas žmogus, biški baigiam sugyti, jau sakyka, ne. Štai šioje nuotraukoje užfiksuoti sužalojimai. Juos mažametis anot mamos patyrė darželyje. Šalia keilė aš nuimu jam iš karto, nu, pamačiau labai smarkiai, matysi veidas visas ir va čia. Ir Gabrielius sako, Zita, pasirodo padėjo šeimininkutė vadinama, kur ten vat, pagalbininkė auklitas. Sakau, kas buvo, aš tuoj, ką padarys, sakau, kaip čia buvo. Mes, sako, gaudytinio žaidėm, bėgom, sako. O, sako, Zita išlindusi, riebė, sako, ar nejų pagavo, tempė už ranko, sako, į mėgamą įliepė įtmegūt, nu, tempė, sako, ar nejų sverkiau mane, sako, griebė. Vaiko sužalojimų kaltinama auklėtojos padėjėja šiandien darželėje nepasirodė, pranešė susirgusi. Kartu dirbusi auklėtoja, sako, nieko nematė, nes tuo metu grupėje nebuvo. Kada aš buvau išėjusi, bet aš tikrai nieko nepastebėjau, man tas vaikelis nieko nesakė, nes nesiskundė nieko, aš grįžau į grupę, buvo tylu ramu. Susirgusi smurtu kaltinama auklėtojos padėjėja direktoriai teisinosi netyčia sužalojusi mažametį. Sakė, vaikas bėgo ir jinai griebė už megztinio, kad jį sustabdyt, kai jis negriūtų ir neužsigautų. Ir matyt netyčia su nagais įdrės. Jinai taip motyvuoja, taip aiškina. Po incidento prabilo ir daugiau tėvelių. Jiems vaikai guodėsi, kad darželyje yra baudžiami minėtos auklėtojos padėjėjos. Nepaklusnieji esą priverstinai uždaromi miegamajame. Jis buvo tempiamas į miegamąjį nusiraminti už rankos. O vaikas, kai sakė, man labai skaudėjo, aš verkiau ir uždarė mane. Mažamečių tėvus nustebino ir įstaigos vadovės elgesys. Ši esą tik sukilus tėvams kreipėsi į policiją, vaiko teisų apsaugos tarnybą ir informavo apie įvykį. Negaliu paaiškinti, nes esu šokė ir dabar. Negaliu paaiškinti, todėl kad ir paskui sakau geriau vėliau negu niekad, nes sakau pirmas toks atvejis. Negalima to dalyko slėpti. Aš manau, kad turi būti labai greitai, objektyviai, turi būti informuota atitinkamos tarnybos ir vaikų teisių, ir galų gale gerovės komisijos. Negalima, galbūt kaip nors praeis. Čia ne gripas. Neką mažiau nustebino ir pasiūlyta bausmė auklėtojos padėjėjai. Tas nuosprendis buvo toks, kad jai nuimti premijas nuo augų. Ir viskas, ir tuom viską pabaigsim, tipo užglaistysim, kad daugiau nepasikartotų. Atsit čia tokia bausmė jai. Wow. Nu, man tai keista kažkaip, tai kokia šia per bausmė tokia nuimti darbuotojai sužaloja mažamečius, gazdina, tie vaikai sakė, kad juos pastovi tam baudžia, liepia ar pasodina, ar įmėgamai tempia. Aš manau, kad darbuotojas nevaldantis emocijų neturėtų dirbti su vaikais. Aš kalbu kaip buvęs pedagogas. Dėl incidento darželėje tyrimo ėmėsi pareigūnai. Galimai mažametį sužalojusiai auklėtojos padėjėjai gręsia nelaisvę iki 1 metų. Kol vyksta tyrimas, auklėtojos padėjėja bus nušalinta nuo darbo su vaikais. Reporterė Kristina Ragauskienė, Panevėžys.